Labas vakaras, čia Marijampolės televizijos žinių laida. Etnografinės žemės sužymėti užsimojusiai ministerijai Suvalkija bus siūloma vadinti Sūduva. Policijos pareigūnai atsiskaitė už 2012 metų veiklą. Marijampoliečiai kviečiami dalyvauti palaimintojo Jurgio Matulaičio liturginėme minėjime. Šalta žiema žvėrims ir paukščiams grasina baltuoju badu, gyvūnams išlikti padeda ir vaikai. Marijampolės apskrities vyriausiasis policijos komisariatas pristatė 2012 veiklos ataskaitą. Pernai beveik dvigubai išaugo nužudymų skaičius, o sunkių nusikaltimų ištyrimas – problematiškiausia komisariato vieta. Tačiau žymiai išaugo žmonių pasitikėjimas policija. Apskrities savivaldybių, teismų, prokuratūrų, komisariatų atstovams vyriausiojo policijos komisariato viršininkas pristatė pernai metų veiklos ataskaitą. Nuo balandžio 1-osios į Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato sudėtį įsiliejo Jurbarko komisariatas. Tai didelė papildoma teritorija, savaime ir nusikalstamų veikų kur kas daugiau. Tačiau ir prisijungus Jurbarkui nusikalstamų veikų skaičius išaugo nežymiai. Šiek tiek išaugo ir nusikaltimų išaiškinamumas. Žiūrint į skirtingas nusikaltimų rūšis, labiausiai neramina beveik dvigubai išaugęs nužudymų skaičius. Jeigu 2011 metais apskrities teritorijoje buvo registruoti 8 nužudymai, 2012 metais 15. Ir analizuojant nužudymų tendencijas, stebima situacija, kad didžioji dalis nužudymų yra būtinių lygmens. Ir būtent vyksta tada, kada gauname socialinės pašalpos. Puikiai žinome situaciją, kas yra su socialiniai pašalpom, kaimai geria masiškai, vien tik tai įtakoti policiniai priemonės, to neįmanoma. Tai galbūt mūsų bendras reikalas kažkaip tai įtakoti tą procesą. Vagysčių augimas pernai buvo nežymus, gerėjo ir jų ištyrimo rodikliai, tačiau komisaras pažymėjo, kad vagysčių išaiškinamumas turėtų būti kur kas geresnis. Vykdant naują apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymą, per pernai metus gauta daugiau nei pusė tūkstančio tokių pranešimų, daugiau nei 300 atvejų pradėti iki teisminiai tyrimai. Prioritetiniai mūsų apskrities pareigūnų sritis, kaip ir visada, taip ir pernai, buvo kova su nelegalia akcizinių prekių apyvarta. Per metus konfiskuota 40 tonų kontrabandinio dyzelino, nelegalių rūkalų už daugiau nei milijoną litų, daugiau nei toną alkoholio. Anot viršininko, problematiškiausia komisariato vieta – sunkių ir labai sunkių nusikalstamų veikų ištyrimas. Sunkių nusikaltimų išaiškinamumas per metus dvigubai sumažėjo. Gerinti šių ištyrimų skaičių yra vienas iš šių metų komisariato veiklos prioritetų. Prioritetas išlieka ir kova su nelegalia akcizinių prekių apyvarta, taip pat eismų įvykiuose žuvusių ir sužeistųjų skaičiaus mažinimas. Na, o labiausiai džiugina nuo viršininko atliktos apklausos rezultatai, kurie rodo, kad žmonių pasitikėjimas Marijampolės apskrities pareigūnais išaugo, o mūsų apskrities komisariatas pagal visuomenės pasitikėjimą yra antras šalyje. Šalta žiema žvėrims ir paukščiams grasina baltuoju badu. Kovoti dėl išlikimo gyvūnams padeda ne tik medžiotojai ir miškininkai, bet ir mažieji, padovanoja maisto atsargų. Paukščiams ir žvėrims ateina sunkios dienos, susieškoti maisto po storų sniego patalu darosi vis kebliau. Stambiesiems miško žvėrims baltasis badas dar negresia, tačiau smulkiai faunai jau reikia pagalbos. Miško gyventojams padėti suskubo Mokolų mokyklos darželio auklėtiniai, taip pat jų tėveliai ir pedagogai. Vaikai sunešė apie 200 kg įvairiausio maisto ir grūdų. Jie atiteks Šunskų miškų gyventojams. Atnešiau žvėrelėms obolių ir morkų. Žvėrelė gali išalkę turbūt labai. Štai atnešiau 2 kopūstų ir daug obolių. Aš atnešiau grūdų ir morkų ir batonų. Vaikai nuo mažens turi žinoti, kad gamta yra mūsų namai ir mokėti elgtis gamtoje ir su žvėreliais ir suprasti, kad jiems dabar badas šalta. Todėl tikrai labai aktyviai įsijungia ir tėvai, ir patys vaikučiai tėveliam priminė, kad reikia jau nešti tą pašarą.
Šunskų girininko teigimu, šalčio ir bado aukų girininkijos miškuose dar neužfiksuota, tačiau jei šalčiai įsilaikys, greitai ateis baltasis badas. Todėl įrengtose šeryklose maisto atsargas miškininkai ir medžiotojai pildo nuolat. Paberia grūdų, šakniavaisių, padeda šieno. Stirno, sakykime, teko laukia būti dabar neseniai, tai po 30, po 20 būrėliai, tai eina ant rapsienų ir ten sniego danga jau išražyta jų pėtsakais ir intensyviai maitinasi, kad truputį lengviau jam būti. Tai padėti šiek tiek jau reikia žvyrim? Taip, taip reikia visada, nes kadangi natūraliai jau nelabai ką randa, nebent šernai, čia praeitą savaitę teko miške vaikščioti, tai kokį 30-20 kvadratų plotą jie perknėse, iškasė, nes kadangi išalas yra dar nėra didelis, iškasė tokį plotą, ieškoja, jie savo dar natūraliai susiranda maistą. Bet kai žino, kad uždyka gali gauti kažką, tai kodėl neteiti tenai. Medžiotojai raginami nukirsti drebulių, žvėrims pagraužti. Padėti gyvūnams kovoti su baltuoju badu kviečiama ir visuomenė. Tekia matyti, kad savaitgaliais atvyksta šeimos su vaikais ir ant rogučių atveža dovanų ir žvėreliams kartu. Tai ten tikrai sveikintinas pavyzdys likusiesiems. Ir šiaip tai dažniausiai patys mažiausiai pirmieji susirūpina, kaip ir šiandien matėme, mokolų mokyklos darželio. Auklėtinė sunešė daug vaišių, didžiulis dėkui jiems. Prieš savaitę buvo skautie susiorganizavusi, taip pat atnešė į mišką žvėreliams dovanų. Tai manyčiau tokios akcijos, kai vaikai pratinami numažiant, suprasti ir užjausti mažesnį, ir jiems išaugos bus geri Lietuvos piliečiai ir bendruomenės nariai. Etnografinės žemės sužymėti užsimojusiai ministerijai Suvalkija bus siūloma vadinti Sūduva. Sūduvos etninės kultūros globos tarybos pirmininkas sako, kad reikėtų grįžti prie ištakų ir vadintis ne suvalkiečiais, o sūduviais. Posėdžiavę Sūduvos etninės kultūros globos tarybos nariai svarstė, ką pasiūlyti susisiekimo ministerijai, parengusiai projektą prie kelių pastatyti etnografinių žemių riboženklius, kad važiuodami galėtume pamatyti, kada įvažiuojame į Žemaitiją, kada į Aukštaitiją ir panašiai. Klausimas kilęs dėl Suvalkijos. Etninės kultūros globos taryba ministerijai siūlys mūsų etnografinę žemės žymėti senuoju Sūduvos pavadinimu. Jis yra pirmiausia senesnis. Kuomet buvo pasirašyta 1422 metais Melno sutartis, tai jau buvo po Žalgirio mūšio, ir jau minima joje, kad ribos valstybių eina per Sūduvos žemę. Tai yra 15 amžius, bet jis yra senesnis. Suvalkijos pavadinimas atsirado Rusijos caro valdžios dėka, kuomet buvo priskirta Suvalkijos gubernijai. Ir taip Suvalkai atsidūrė dabar Lenkijos teritorijoje, nors tai Lietuvos etnografinės žemės. Tačiau visuomet mums, kai galvojame, iš tikro galvojame apie Suvalkus. O Suvalkai yra Lenkijoje. Ir tai yra, kaip bebūtų ten mūsų žemiečiai, ten mūsų kraštiečiai ir lietuviai gyvena. Bet tai yra svetimos valstybės teritorija. Ir mes dabar visą etnografinį regioną vadiname žeme, kuri yra kitoje valstybėje. Pašnekovas įsitikinęs, kad vertėtų grįžti prie ištakų ir vėl priprasti prie senojo pavadinimo ir gyventojams vadintis ne suvalkiečiais, o sūduviais. Taip, jau mes esame sūduviai. Mes esame sūduviai. Ir kalbininkas Kazimieras Būga nenaudojo Suvalkijos termino, jis naudojo Sūduvos terminą ir vadino sūdais. Mūsų taryba mano, kad reikia pratinti prie to ir toks riboženklis, jisai yra tiesiog informacijos pateikimas. Tai yra seno etnonimo vietovardžio naudojimas. Jis rodo galų gale mūsų seną kilmę. Ir tai yra, na, tiesiog daug pliusų, žiūrint į tai, kad šiek tiek kisti. O viskas tautoje, žmonėse, tam būtiniam bendravime, jis ateina iš palengvų. Ir Suvalkija reikėjo pripratinti vadinti kažkada. Naujieji etnografinių žemių riboženkliai anot pašnekovo prie kelių turėtų atsirasti neilgai trukus.
Šį sekmadienį Marijampolės dramos teatre vyks palaimintojo Jurgio Matulaičio liturginis minėjimas. Jame pranešimą apie tikėjimą skaitys apaštališkasis nuncijus. Šie metai yra ypatingi, tai yra tikėjimo metai. Popiežius Benediktas paskelbė tikėjimo metus visoje katalikų bažnyčioje. Ir šiais metais mes džiaugiamės, kad pas mus atvyksta arkivyskupas Luigi Bonacci, apaštalinis vizitatorius Lietuvai, ir jis mums kalbės apie tikėjimą. Po šventų mišių toliau minėjimas vyks dramos teatre ir ten girdėsime liudijimus žmonių, kurie dalinsis savo tikėjimu. Girdėsime brolio Marijono Giedriaus Bakūno, kuris atvyko iš Argentinos, pasidalinimą jo tikėjimu ir kitų palaimintų Jurgio Matulaičio draugijos narių liudijimus. Kiekvienam iš mūsų tikėjimas yra brangus. Tikėjimas siejamas su bažnyčia ir su amžinuoju gyvenimu, o šie metai skirti tam, kad mes juos pagilintumėm savo tikėjimą ir galėtumėm taip pat švęsti kartu su visa Lietuva palaimintų Jurgio Matulaičio minėjimą ir tikėtis, kad ir mes kažkada būsime danguje kartu su juo. Mūsų palaimintų Jurgio Matulaičio minėjimas, sausio 27-ąją, sekmadienį, surenka šiemet taip pat daugiau žmonių ir iš kitų Lietuvos kampelių, todėl laukiame ir mūsų marijampoliečių, mielai kviečiame. Palaimintojo Jurgio Matulaičio liturginio minėjimo pradžia dramos teatre 10 valandą. Šventos mišios Švento Arkangelo Mykolo bazilikoje 12 valandą. Tai tiek informacijos šiandieną. Su jumis atsisveikinu linkėdamas malonaus vakaro. Sudie.